Sveiki, mėly tinklalaidės klausytojai, kartu su mumis sugrįžę į eterį. Sveikinamės su jumis visai nefrologų bendruomeniai labai svarbios datos, tai yra pasaulinės inkstų dienos proga. Pasaulinė inkstų diena yra minima nuo 2006 metų, kasmet antrąjį kovo ketvirtadienį. Tai šiemet tai bus kovo 12 diena ir šiemet šiai dienai sukanka 20 metų. Ta proga, inkstų dienos proga, šiandien kalbėsime apie sutrikimą, kuriam ilgą laiką trūko visuomenės ir galėtume sakyti ir sveikatos apsaugos sistemos dėmesio ir kuris, ne savo norų, bet tapo nematomiu drambliu kambaryje. Skaičiuojama, kad šitų sutrikimų visam pasaulyje gali sirgti arba artimiausių metų sirgs net 850 milijonų žmonių. Tai tikra tiesa. Šis sutrikimas tai lėtinė inkstų liga. Džiugu ir labai svarbu, kad 2025-aisiais įvyko proveržis. Pasaulio sveikatos asamblėja ir Jungtinės tautos pagaliau priėmė rezoliucijas, kuriomis inkstų sveikata pripažinta sveikatos prioritetu. O lėtinė inkstų liga tokia pat grėsmė kaip ir vėžys ar širdies ligos. Tad šiandien į svečius pokalbį pasikvietėme ir padiskutuoti šeimos gydytojus. Tai yra tuos, kurie yra arčiausiai pacientų ir pirmieji susiduria su jų sveikatos problemomis. Ir taip pat panagrinėsime, kodėl inkstų lygos yra vadinamos tyliuoju žudiku, kaip jas anksčiau įtarti bei pristatysime konkrečią Europos inkstų asociacijos pasiūlytą strategiją, galinčią pasitarnauti kaip prevencinė programa, skirta ankstyvesnei lėtiniai inkstų ligos diagnostikai. Tad laikas susipažinti su šiandien dienos mūsų svečiais tinklalaidės. Sveikinamės su šeimos gydytoja Skirmante Vasiljeva iš Klaipėdos, iš klinikos Narema. Sveiki. Sveiki, labak. Taip pat su šeimos gydytoja Martina Kasparavičienė iš Kauno, dirba Kauno miesto poliklinikoje Kalniečių padalinyje. Sveiki. Sveiki. Ir su šeimos gydytoju docentu Gediminu Urbonu, dirbančiu Kauno klinikose. Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip ir minėjau, tai yra liga, kuri yra tyli, ir kurios tikrai sunku pastebėti simptomus, labai anksti juos sunku pastebėti. Ir mums, kaip nefrologams, ši tinklalaidės tikslas, iš tikrųjų išgirsti, kaip jums atrodo šita liga. Ir pirmas klausimas būtų, ar šeimos gydytojams, ypač karjeros pradžioje, užtenka žinių apie inkstų susirgimus? Kaip vertinate? Ar pakankamai skiriama dėmesio inkstų susirgimams studijų ir rezidentūrų metu? Čia turbūt klausimas būtų man arčiausias, nes aš dar neseniai baigusi rezidentūros studijas. Tai teorinės žinių turbūt buvo duodama nemažai, bet praktikoje, bent jau per savo trumpą 2 metų praktiką, tų lėtinės inkstų ligos atveju gal tik 3 nustačiau, tai gal man pasisekė, gal mano praktikoje nėra jų tiek daug, bet ką pastebiu dažniausiai, kaip pacientai nesąmoningai vartoja kelis nesteroidinius vaistus nuo uždegimo ir kaip jie nežino, kad negalima to daryti ir kaip nieks nėra anksčiau minėjęs to, kad negalima kelius vartoti vienu metu, tai va šitą dažniausiai įtariu, kada turiu įtarti, kada darau šlapimo tyrimą ar kreatinino tyrimą. Smagu, tai jums žodžiu labiausiai galbūt įstrigę nesteroidinių vaistų nuo uždegimo ir nuo skausmo vartojimas kaip rizikos veiksnys, ar ne, inkstų kažkokiam pažeidimui ir inkstų ligai? Taip, tas buvo įstrigę labiausiai. Inkstų ligos, diabetas, tai čia ir prie kitų temų daugiau aptariama buvo rezidentūros metu, daugiausiai prie diabeto, turbūt kaip nefropatijos po diabeto, blogai kontroliuojama komplikacija. Taip, Martynai? Iš tiesų, tai aš galvoju, kad visi gaunam pakankamai aiškę tą pačią bazinių žinių bagažą, ar ne, pakankamai aišku, sistemingą, nes jau nefrologija yra integruota ir nuo studijų laikų į vidaus ligų modulį ir šeimos medicinos rezidentūroje turim susidūrimo su nefrologija, bet galbūt tas pats visas integravimas į šeimos gydytojo
bet kasdienė praktika ateina tik tai su pačia praktika, ar ne? Ir rezidentūrai labai priklauso, kiek mes gaunam to galimybę sužinoti, susidurti su atvejais nuo mūsų mentorių. Tai kiekviena ta patirtis yra labai skirtinga. Bet kaip šeimos gydytoja kasdieniai praktikoje, tai ateina tik tai su patirtim. Bent jau man asmeniškai, tai su mano asmeninė patirtim ir su tuo noru žiūrėti plačiai, ne tik galvojant apie nesteroidinius vaistus nuo uždegimo, bet vertinant arterinę hipertenziją, cukrinį diabetą ir toliau stebint šias ligas ir bandant užsikabinti už tokių nedidelių, kartais nepastebimų simptomų, ar ne, ir kitų požymių. Ir man labai įdomi yra docento Gedimino nuomonė, kadangi esate dėstytojas ir prisidedate prie šeimos gydytojų rezidentūros programos ir taip pat rašote straipsnius, kelių straipsnių ir bet vieną paskutinio su albuminurijos paplitimu Lietuvoje tyrimo autorius. Tai norėčiau jūsų tos nuomonės išgirsti. Kaip jūs matot, kokia yra pagrindinė problema, kad kartais mes kaip nefrologai pastebėjom, kad šeimos gydytojai per retai daro šlakimo tyrimus? Čia daug klausimų iš karto. Ir iš tiesų yra keli dalykai. Vienas dalykas yra iki diplominės studijos. Tai iki diplominėse studijose tikrai, manau, visiems pakanka žinių ir nefrologijos yra ciklas, ir egzaminas, ir tas inkstų funkcijos tyrimas lydi tuos studentus, kurie jau ateina į rezidentūrą ir įstoja į šeimos rezidentūrą. Šeimos medicinos rezidentūroje mes tokio atskiro nefrologijos ciklo neturim, nėra jo tokio, bet ir inkstų lygos ir ypatingai lėtinė inkstų liga, ją, kaip čia buvo matyti ir iš jaunesnės kartos šeimos gydytojų, ji dažniausiai, labai retai kada būna viena ta lėtinė inkstų liga ir jinai dažniausiai lydi kažkokias tai kitas patologijas. Suprantama, gali būti pirminė inkstų pažaida dėl kažkokios priežasties ir pakankamai jauniems žmonėms, bet klasika tai yra vyresnis amžius ir lėtinės kitos ligos, o lėtinė inkstų liga kaip pasekmė. Ir čia labai svarbus yra, kalbant apie rezidentūrą, tai yra programa, viskas ok, bet labai svarbu yra ta mentorystė, manau, rezidentūros metu, kiek rezidentūros vadovai rezidentams atkreipia dėmesį inkstų funkciją ir ko tikrai ir vadovai nekreipia dėmesio ir mes visi, ir tas mūsų paskutinis straipsnis parodė, kad nekalbam apie inkstų pažaidą, ankstyvą inkstų pažaidą. Ir kur matau, nuo ko reiktų pradėti, jeigu norim situaciją pagerinti ir pagerinti lėtinės inkstų ligos diagnostiką, tai reiktų pirmiausia susitarti, ką mes čia veikiam pirminiai priežiūrai. Tai tada jau ateitų į galvas ir vadovams, tiems mentoriams, pavadinkim, taip jau gražiau gal, tai jiems ir vėliau ateitų tai ir rezidentams. Ir jeigu pasižiūrėsim lėtinės inkstų ligos diagnozės kriterijus, tai ten nepakanka pamatuoti kreatininą ir gauti iš laboratorijos apskaičiuotą glomerulų filtracijos greitį. Ten prašoma visuomet daryti, ne visuomet, bet neprašoma, bet tiesiog yra toks kriterijus, tai yra albumino kreatinino santykis. Ir to labiau, kad dabar yra kaip priimtas toks paprastas tyrimas kaip albumino kreatinino santykis, kai nereikia rinkti paros šlapimo. Aš dar pamenu tuos laikus, kai čia buvo taip tas viskas sudėtinga ir atliekama vienkartiniam, bet kada paimtam šlapimo mėginį, galim tą atlikti. Ir tas tyrimas yra šeimos gydytojo normoje. Tai reiktų tą daryti, tuo labiau, kad dėl paprastos priežasties, kad be šito tyrimo mes negalime nustatyti, kurios stadijos lėtinė inkstų liga yra. Ir čia yra kertinė ir turbūt esminis klausimas. Tai yra albumino kreatino santykio tyrimas pirminiai sveikatos priežiūrai. Ir problema čia ne tik Lietuvos, problema yra visam pasaulyje. Dabar tikrai labai daug straipsnių yra apie tai, kad
kad būtent pirminiai priežiūrai albuminurija nėra tyriama. Ir pasinaudodamas progą noriu iš tikrųjų kad pakviesti visus pirmiausia kalbėti apie tai. Nes aš net ir konferencijose ir kitur, ir mentoriai, ir kiti mažai ką šneka apie tą albumino kreatinino santykį. Aš nežinau kodėl ta situacija tokia yra, bet kol mes neturim šito tyrimo, tol mes negalime anksti nustatyti inkstų pažaidos, o vėliau negalime iki galo suklasifikuoti tų pacientų pagal lėtinę inkstų ligą. Ir dabar šiuo metu, mūsų 25 metų duomenimis, tai tik tai tiems pacientams, kuriems yra nustatyta lėtinė inkstų liga, e-sveikatoje Lietuvoje, tai yra nacionaliniai duomenys, beveik 1 milijonas atvejų. Tai iš tiems pacientams, kuriems yra nustatyta lėtinė inkstų liga, tik tai 10%, tai čia įmant kartu ir nefrologus taip pat, ne tik šeimos gydytojus, yra ištirtas albumino kreatinino santykis. Tai mes iš tiesų turime šitą susitarimą kažkokį būdų priimti. Ir čia turi būti bendros pastangos tiek nefrologų, bet nefrologų yra nedaug, palyginus tiek, kiek yra šeimos gydytojų. Nefrologų kiek, Andrėjau, yra dabar licenzijas turinčių Lietuvoje? Čia, nežinau, gal tu, Justina, žinai? Skaičiaus tai nežinau, mes gal sunkiai ir sugaudytumėm, labai skiriasi tikriausiai pagal regioną, mes galėtumėm pasakyti, kiek pas mus, tarkim, klinikose yra kolegų ar ne, kiek galbūt Santaros klinikose daugiau mažiau turim kolegų ir tikrai pavieniai nefrologai ten Panevėžio apskrity, Šiauliuose žinom kolegas. Mažiau negu 100, tai tikrai. Mažiau negu 100. Greičiausiai, kad šeimos gydytojų kiek mažiau negu 3000. Tai įsivaizduokit, kokia yra jėga, koks yra santykis. Ir niekada, mes kalbam apie bendrąją populiaciją, apie senstančią visuomenę, vis ilgiau išgyvenančią po infarkto, po insulto, po vėžio visuomenę, kuri yra gydoma įvairiais ir vaistais, kurie tos inkstus veikia, ką Olga šiandien sakė, bet kartu amžius ir senėjimas yra viena iš svarbiausių to inkstų nepakankamumo ar lėtinės inkstų ligos priežastimi. Tai čia turi būti turi tapti standartu, nes glomerulų filtracijos greitis tai yra jau tapo standartu. Nori, nenori, visi, turbūt kiekvieno šeimos gydytojo atsivertus tyrimus, paskirtus, tai visur rasim glomerulų filtracijos greitį. Ir laboratorijos suskaičiuoja ir turim. Bet albumino kreatinino santykio neturim ir dėl tos priežasties mes dalį žmonių, kurios anksti galėtumėm padaryti tam tikras intervencijas, prarandam, tos intervencijos nedarom, todėl kad dalį žmonių yra santykinai geras glomerulų filtracijos greitis, bet yra pakankamai didelė albuminurija, kurios reiktų žiūrėti ir kurie gali būti išvengti vėliau ir dializių ir širdies kraujagyslių įvykių iš dalies, todėl kad tai yra susiję su šita problema. Tai aš gal nuėjau iš karto į tokias jau tolimesnės tas išvadas, bet nesuprantant šito aspekto lėtinės inkstų ligos diagnozavimo apskritai įpročių Lietuvoje ir ypatingai pirminiai priežiūrai, kalbėti apie tai, ką mes galim daryti geriau rezidentūroje yra labai sunku, todėl kad mūsų rezidentai pasklinda po visą Lietuvą ir rezidentai dabar pagal naująją programą, kurie mokosi, jie privalomai turi dalintis į 3 dalis. Tai yra mūsų šeimos klinika, čia klinikose tokia akademinė dalis, toliau didieji miestai ir toliau būtinai turi būti rajone 3/4 laiko. Nes čia esam labai spaudžiami apskritai ir ministerijos, kad kuo daugiau rezidentų, kuo būtų didesnis rezidentų judumas ir kuo daugiau rezidentai į periferiją išeitų ir panašiai. Tai tie vadovai ir tie mentoriai, grįžtant prie šito, jie turi būti, kaip sakyt, žiūrėti tai, ką jie veikia, ką daro, ką gali geriau duoti savo pacientams ir tą gerąją tokią žinią perduoti rezidentam. Kiek tai yra realybėje, tai kai kur yra, kai kur nelabai, todėl kad neretai rezidentą yra žiūrima kaip į tokią darbo jėgą, kuris atėjo ir padarė visus darbus. Ir tą tokią edukacinius tos dalykus ne visada yra žiūrima taip, kaip turėtų būti.
bandom kažką daryti čia šeimos klinikoje. Ne kažką, bet programą naują turime ir prailgintą rezidentūrą, ir rezidentų vadovais dirbam, bet sistema yra inertiška ir va, tas albumino kreatino santykio matavimo, tas nedarimas, netlikimas, jisai kažkodėl tai toksai va, niekam lyg nereikia. Tai va, problema, aš matau, didžiausia yra, kad tas lėtinė inkstų liga nėra tiksliai diagnozuojama tik tai iš principo pagal apskaičiuotą glomerulų filtracijos greitį. Ir kalbant apie, jeigu iš praktikos į jaunų gydytojų edukaciją, tai yra čia didžiausia bėda, kad tie jauni gydytojai žiūri į mentorius, į vadovus, kurie to nedaro. Ir neretai tai jų ta mentorystė, tas vadovavimas, tai yra tik tai pačių tų, nelabai kas ir vadovauja tokiais aspektais ir į tą teorinę dalį rezidentūroje kreipiam per mažai dėmesio. Tai ačiū už tokį komentarą. Manau, kad labai gerai akcentai sudėti. Iš tikrųjų ir norėjom ir mes kabinti tą šlapimo tyrimą, jo svarbą, kadangi ir mes iš praktikos nefrologai matom, kad kažkaip toks tabu tyrimas, labai sunku su šlapimo tyrimu, nerandam jo intime nefrologui, tada bandom ieškoti sveikatoj duomenų, matom, kad su šlapimo tyrimu yra spragų apskritai, su bendru šlapimo tyrimu, jau kaip nekalbant, kaip sakėte, su albumino kreatinino santykiu. Tai reiškia, yra vienas momentas, edukacija, žinios skleidimas, kam reikia šito tyrimo. Kitas momentas, tada klausimas, ar iš principo šeimos gydytojui yra apribojimo atlikti tą tyrimą. Gal čia kažkokiu tai yra niuansų, gal dėl kažkokių priežasčių negali jo atlikti, ar dar kažkas yra? Martyna, Tai iš tiesų šitoje vietoje labai norėčiau aš įsiterpti ir man rodos, kad šlapimo tyrimą, jau bendrą šlapimo tyrimą, tai tikrai nėra kliučių šeimos gydytojai atlikti, tačiau bent savo praktikoje susiduriu su pacientų nenoru. Todėl, kad pacientams nepatogu atlikti šlapimo tyrimą ir jeigu jie ateina ryte priduoti kraujo tyrimų, šlapimo dažniausiai pamiršta atsinešti. Tai man rodos, kad reikalinga yra ne tik šeimos gydytojų edukacija, bet ir pacientų labai stipri motyvacija, paskatinimas, edukacija atlikti šlapimo tyrimą. Nes dažniausiai pati išgirstu, kad man su šlapimo pūslė tai viskas gerai, kam tas šlapimo tyrimas. Ir tada vėl turi šeimos gydytojas aiškinti nuo pat pradžių, kodėl jis yra reikalingas. Tai šitoje vietoje, man rodos, yra vienas iš pagrindinių dalykų taip pat, kad ir pacientai būtų motyvuoti, nors jiems su šlapimo pūslė viskas gerai, bet šlapimo tyrimas toks pat svarbus kaip ir kiti kraujo tyrimai. Reikia, kad tai taptų rutininis dalykas. Žodžiu, žmonės supranta, kad kraują priduoti reikia, o šlapimo tyrimas, kaip ir pasakot, jau čia kažkas labai turi būti, kad daryti tą šlapimo tyrimą. Tai galbūt irgi būtų galima įdiegti kaip tokią ir slaugytojo normą, arba kaip, ateina pacientas ir šitas tyrimas privalomas, pavyzdžiui, kartą metuose, ar ten kas 6 metus, ne kitaip, kažkaip 6 mėnesius, atsiprašau, ne kitaip, kad taptų kaip rutinis, kaip krepšelis, ar ne? Tai tikrai kraujo ir turi prisiduoti šlapimą. Ir aš savo praktikoje, savo pacientams iš tiesų šitą labai stengiuosi taikyti ir taikau. Ir Kauno miesto poliklinikoje mes turim atvejo vadybininkus, komandos narius. Sudarom kiekvienam pacientui gydymo planą, kur įtraukiam ir tyrimų atlikimą. Tarkim, pacientui šlapimo tyrimas ar kraujo tyrimas paskutinį kartą buvo atliktas tada ir tada. Ir jį reikia pakartoti, tarkim, po 6 mėnesių ar po 12 mėnesių, kiekvienam individualiai. Automatiškai atvejo vadybininkas mato šitą informaciją ir toliau jisai rūpinasi, kad tyrimas būtų laiku atliktas. Tai taip, tie pacientai nepasimeta. Manau, kad puikiai galim sekti, ar ne, pacientus, kuriem reikalingas sekimas ir galim laiku nustatyti irgi ligas.
Puikiai praktika, iš tikrųjų atvejo vadybininkas, ne, čia iš tikrųjų naujiena iš vakarų ir jinai tikrai veikia. Bet taip pat mes čia galim ir patransliuoti šitą žinutę, ne, kad vat, ir paantrinsiu Gediminui, kad inkstų ligos nustatymas tai neužtenka vien kreatinino. Ne? Kreatininas jisai gali būti padidėjęs, jisai gali būti normalus arba jisai gali būti per mažas. Ne? Ir tai neatspindi visiškai inkstų funkcijos, nes mes žinom, kad tai rūminių pažeidimo atveju, ne, kada eina atsistatymo stadija, kai kurie nefronai pradeda veikti papildomai, ne, hiperfiltracijos vyksta ir tas kreatininas netgi gali būti normalus, nors jau buvęs kažkoks pažeidimas ir mes jo nepastebėsim. Kreatininas nėra toks geras biožymuo, kad nustatyti tą lėtinę inkstų ligą. Todėl albuminurija pati iš savęs, tai reiškia, kad inkstai turi kraujagyslinį pažeidimą, glomerulų filtracijos barjero pažeidimą. Ir šitas barjeras dažniausiai pasižydžia arba ūmiai, arba ir prie lėtinių ligų. Tai tokia žinutė ne tik šeimos gydytojams, bet ir pacientams, kad šlapimo tyrimas daromas ne dėl šlapimo pūslės kažkokių pažeidimų, o dėl inkstų, jų funkciją įvertinti ir jo filtracinio barjero pažaidos įvertinimas. Tai čia viena būtų žinutė jau ir pacientams. Ir tęsiant toliau pokalbį, kaip suprantam, kad šlapimo tyrimas irgi labai yra svarbus dalykas ir galėtume iš tikrųjų pakalbėti, kad pirminėje sveikatos grandyje, jūs turite daug tokių prevencinių programų, ne, ten krūties vėžio, storosios žarnos vėžio, išeminės širdies ligos prevencinės programos. Kaip jūs galvojate, ar lėtinės inkstų ligos prevencinė programa, jinai turėtų savo vietą pirminėje šeimos grandyje? Manau, kad tikrai būtų galima atrasti vietos net ir prie tos pačios širdies kraujagyslių programos, prijungti albuminurijos tyrimą šlapime, nes ir tik kreatininas įeina į tos programos atlikimą. Tai ką tas vienas papildomas tyrimas, nebūtų labai, manau, sudėtinga. Tikrai noriu paantrinti Martynai dėl nenoro atlikti šlapimo tyrimo ir dažnai tai su to susiduriu. Diabetikai niekada neatsisakys atlikti tyrimo, jie žino rizikas. Dažniausiai yra apmokyti, kad tai yra diabetas gali sukelti komplikacijas inkstų, tai jie niekada neatsisako dažniausiai. Kita dalis, kaip ir sakė Martynas, sako, man nieko su šlapimo pūsle nėra, gal nedarykim šiais metais. Ir dažnai būna situacija, kad ateina iki manęs pacientas ir kiek metų jūs nedarėt, sakau. Ir tai verti kortelę ir nėra. Nu, tai va toks yra mokymas pacientų, gaila šitą vietą. Aš norėčiau, kad būtų tokia programa profilaktinė, tikrai ją daryčiau ir kad nebūtų sudėtinga ją įtraukti į jūsų darbo rutiną. Dėl naujos programos, tai čia teko šiek tiek diskutuoti tokiam platesniam kontekste jau apie tai. Klausimas sudėtingas. Aš manau, kad bus daug diskusijų, jeigu išeitumėm į tai. Vienas dalykas, vien dėl to, kad tų programų Lietuvoje ir taip jau yra nemažai šiuo metu ir jų logistika jau tampa iššūkiu pirminiai sveikatos priežiūrai visas programas sukoordinuoti. Ar reikia atskiros programos, sunku pasakyti, nesu tikrai prieš, bet nesu labai entuziastingai ir už, nes programa turėtų kažkokią tai turėti išeiti. Tai ir kažkokį tai, jeigu programa, tai jinai kainuoja milijonus pinigų iš PSDF, tai reiškia, kad PSDF valdytojai sakys, kokia yra nauda tautai iš tos programos, kaip jinai išsireikš išgelbėtomis gyvybėmis arba prailgintų darbingumu ar mažesnė našta socialinės apsaugos sistemai ir panašiai. Tai dabar ar reikia programos tam, kad gydytojai tiesiog darytų tai, kas jų normoje parašyta, tai nežinau, ar čia programos objektas, nes sakysim, ŠKL programa, tai mes išaiškinam tuos didelės rizikos žmonės, kuriuos siunčiam pas kardiologą ir kardiologas jau daro kitus tyrimus ir kur jau turėtų išaiškinti anksti vainikinių kraujagyslių aterosklerozę. Ir čia jau šitoj vietoje jinai turi daug diskusijų,
nes jinai unikali pasaulyje, bet ir Europoje taip pat, nežinau, kitos valstybės, kuri turi tą ŠKL programą, tokią kaip mes, kurie išleidžiama šitiek lėšų. Apie šiais praeitais metais apie 20, turbūt virš 20 milijonų. Ir nauda, nu, kaip sakyt, bando kažkas skaičiuoti, nieks iki galo nesuskaičiuoja. Tai naują tokią Lilo programą paleisti, tai, nu, nežinau, čia būtų tiem sprendimų priėmėjams, čia nereikia jokių būdų kalbėti apie politikus, bet pirmiausia PSDF valdytojus, tai reiškia, kuriems, kad jie tą krepšį tokį atrištų ir darytų. Tai čia jau ką, ir Olga šiek tiek minėjo, tai reiktų gal aktyviau įpinti. Pirmiausia, ką galim padaryti ir nebrangiai, ne tai, kad nebrangiai, bet neprašant jokių papildomų lėšų, tai aiškiau įdėti albumino kretino santykio vietą pagal ŠKL programą tyriamiam pacientam, kur jau vyksta ta programa. Ir kad tai būtų privalomas tyrimas galbūt visiems. Čia tik tai klausimas, svarbiausias yra tas, kad šitiems pacientams, dar net ne pacientams, bet šitiems asmenims, gyventojams, kurie kviečiami pagal programą, jiems, kažin ar reikia visiems jį tirti, albumino kretino santykį. O čia yra klausimas, kad tai yra sveiki asmenys nuo 40 iki 60 metų. Ar mes tikslingai ieškome Lilo, nes tiek ieškoti reikia nuo visoje populiacijoje, tam tikrų dalykų galime ieškoti, kaip krūties vėžio, ar ne, ar ten visoje moterų populiacijoje, ar gimdos kaklelio vėžio, tai yra pasiteisinę tokios programos. Kitais pasauliniu mastu, čia toksai sudėtingas klausimas būtų, bet tai jeigu tas tyrimas vis tiek ar taip yra jau šeimos gydytojų krepšelyje ir ta programa ŠKL, jinai tikrai yra neblogai finansuojama ir niekas iš pirminės sveikatos priežiūros įstaigų administracijų ir administratorių niekas tikrai nesupyktų, jeigu ir būtų įtraukta tiesiog kaip privalomas tyrimas pagal ŠKL programą ir albumino kretino santykį, kad atlikti šalia glikemijos, lipidogramos ir ten kalio ir kreatinino tyrimo. Na, o kitas dalykas, apie kurį čia teko irgi nemažai jau diskutuoti, tai mes turime, reikia suprasti, kaip yra finansuojama pirminė sveikatos priežiūra, nes specialistai dažniausiai nelabai supranta to, kad šeimos gydytojai yra, pirminė priežiūra yra Lietuvoje kapitacinis tas modelis plus skatinamosios paslaugos. Tai viskas, kas yra iš kapitacinių pinigų, tai šitie visi tyrimai, jie yra apmokami per prisirašiusių pacientą. Tai reiškia, kad iš to prisirašiusio paciento pinigų yra viskas ir gydytojai, ir tų Martynos minėtų koordinatorių, ir apylinkio administratorių, kaip jas ten pavadinsime, atlyginimai ir šildymas, ir kas tik nori, viskas iš tų kapitacinių pinigų. Tai natūralu, kad tie tyrimai, kurie net neša kažkokios tai tokios greitos kažkokios pridėtinės naudos ar taip toliau, tai jie nėra ribojami, bet iš kitos pusės nėra ir labai skatinami iš administracinės pusės. Ir nieras administratorius neapsidžiaugs, jeigu daktarė Martina, ar daktarė Olga, ar daktaras Gediminas pridarys ten 1000 albumino kretino santykių per metus, kas gale metų išsivers į 2000 niekingų eurų. Tai šitoj vietoj tą paskatintų kažkokiu tai būdu šito tyrimo tiesiog įdėjimas tarp skatinamųjų paslaugų. Tai jeigu mes apibrėžtumėm aiškę skatinamąją paslaugą, kaip sakysime, diabetų, hipertenziją sergančius pacientus, galbūt nutukusius arba lėtinę lėtinių vainikinių kraujagyslių sindromų sergančius pacientus, tokios man pirma mintis keturios tokios grupės, tai mes pasiektumėm tikslinę grupę ir jeigu už tai būtų mokama papildomai iš ligonių kasų už tą tyrimą, tai tada tas tyrimas gal kažkiek tai negal, bet tikrai pajudėtų Lietuvoje, nes tas ateitų per papildomą finansavimą. Tai aš šiuo metu matau daugiau, čia mano nuomonė, aišku, ir galima diskutuoti, galima kurti programą, viskas ok, tik tai programos kūrimas, Lilo programos atrankos tas kūrimas, jisai pareikalautų labai daug pastangų ir labai daug diskusijų su sprendimų priėmėjais ir ar būtų rezultatyvus, abejoju. Ir gali būti, kad keletą metų tai to būtų siekiama ir nebūtų pasiekta.
kaip pajudinti greitai albumino kreatino santykio tyrimą. Tai matau du kelius. Vienas, kuris apskritai PSDF-ui nieko nekainuotų, tai yra įtraukimas į ŠAKEL programą, bet dėja ta programa neapima labai didelės grupės pacientų, kuriems reikia tą tyrimą daryti. Tai prasme, nes iki 60 metų tik pradžia Lilo. Čia tik viskas prasideda nuo 60, bet ne pabaiga jokių būdų. O kitas dalykas, jeigu tikslinės grupės mes sudėtumėm kaip skatinamąją paslaugą, ir tą skatinamąją paslaugą gautų, kad ir nedidelį, bet papildomą finansavimą, tai mes turim labai geros patirties šitoje vietoje kaip šeimos gydytojai. Tai yra ir greitieji antigeno testai gripui, covidui, respiracinio sinciciumo virusui nustatyti, tai yra greitasis A grupės beta-hemolizinio streptokoko nustatymo testas, tai yra BNP, smegenų prieširdžių natriurezinio peptido nustatymas. Dabar atsirado ten tam tikrom sąlygom dar kiti tyrimai, sakysime, kuris tyrimas nefrologams turėtų būti labai įdomus ir kuris jau yra ir kurį tikrai naudoja gydytojai ir kurio neturėjom anksčiau, tai yra šlapimo pasėlio tyrimas tiek kartų, kiek reikia ir apmokamas papildomai. Ta prasme, ne iš kapitacinių pinigų, bet iš kaip skatinamoji paslauga. Tai vat, kalbant su politikais ir kalbant su sprendimų priėmėjais, galima būtų rodyti kaip gerasias praktikas, aš manau, kurie duoda naudą ne įstaigai šiuo atveju, bet pacientui visų pirma, todėl kad tie tyrimai pradeda judėti, jie pradeda atsirasti. Tai aš matyčiau tokį kelią, tokią artimesnę perspektyvą. Na, o programa galbūt kažkada, bet kaip jinai turėtų atrodyti struktūriškai, nes ten teko nemažai gyvenime, dabar gal mažiau, bet anksčiau daugiau teko dalyvauti visokiose darbo grupėse ir taip toliau, tai aš puikiai suprantu, kaip tie dalykai gimsta. Žinokit, labai sudėtingi. Mes čia galim taip papostringaut, bet nuo to nelabai kas bus. Bet jeigu kalbėt tokiais žingsniais, kažkokiais konkretesniais, nepareigalaujančiais iš karto labai didelių ten lėšų, tai gal kažkada gyvenime ir bus ir Lietuvoje ir ta Lilo programa kaip ŠAKEL programa. Nors aišku, greičiausiai tai bus taip, kad ta pati ŠAKEL programa gali kažkaip modifikuotis. Nes tas amžius, kodėl 60, kodėl ne 70, kodėl ne 80 anksti nustatyti. Tai realiai prie širdies kraujagyslių ligų prevencinės programos reikėtų pridėti tikriausiai tik albuminuriją pagrinde. Nes vis tiek jūs tikrai atliekate cholesterolio, lipidogramą, ten kraujo spaudimą pamatuojate, ten diabetą sužiūrite, turi, neturi, kreatininą pasižiūrite. Andrėjau, sakau, aš labai noriu dar kartą akcentuoti, kad gal klausytojai, kurie nelabai supranta, kas ta ŠAKEL programa, kas tas yra, kad tai yra amžiaus nuo 40 iki 60 metų ir čia patenka hipertenzija ir diabetų sergantis, bet va tokio amžiaus. Tie, kurie mūsų objektas, diskusijos šios dienos objektas labiausiai. Bet virš 60 jau nepatenka, bet ten mano šeimos gydytojo supratimu, kuo vyresnis amžius, tuo daugiau šansų tą Lilą turėti. Čia yra esmė. Tai ačiū už jūsų įžvalgas. Aš irgi turėjau šitas mintis background'e, kad galbūt programos pačios sukūrimas tikrai pareikalaus daug jėgų, asmeninių ir visų kitų ir lėšų ir ten tikrai tų diskusijų kils. O tas tikslinės grupės, kaip jūs minėjot, tą vieną iš kelių, kad tikslinės grupės įtraukti ir jiems įtraukti tos papildomus tyrimus kaip albuminurija, turėtų išspręsti klausimą. Ir taip pat aš galbūt dar pridėsiu savo tokią įžvalgą. Mes dažnai susiduriam su mūsų pacientais stacionare ir poliklinikoje. Trūksta jiems žinių, tikrai trūksta jiems žinių, galbūt reikėtų dar kažkokios informacinės sklaidos. Ština, kažką dar nori pasakyti, matau? Aš žinokit, linksiu galvą, nes ir savo pacientams galvoju paruošti tokią informaciją, turiu paruošęs informaciją konkrečiai, tiksliau turim paruošti informaciją konkrečiai, kaip reikia pasiruošti šlapimo tyrimo atlikimui. Ir kita brošiūra, kuri turėtų atsirasti, tai ir būtent, kodėl reikalinga atlikti šlapimo tyrimą. Arba galbūt net tos pačios brošiūros kitoj pusėje, kad būtų viskas greitai ir efektyviai, pacientas galėtų ne tik išgirsti, ką šeimos gydytojas sako, bet paskui dar ir pasiskaityti namuose. Taip, kaip jūs ir sakote, tos papildomos motyvacijos reikia ir tam šeimos gydytojui, ir reikia pacientui,
O atsakant į docento pasvarstymus dėl tos ankstyvos programos lėtinės inkstų ligos, tai pritarčiau, kad ir Europoje iš tikrųjų tie klausimai yra iškilę ir dėl tų vat šitų argumentų, dėl pasiteisinimo, dėl to, koks tikslas tokios programos, ką iš to gausim, tai natūralu, kad tos programos tokios ir neturim apčiopiamos, iš tikrųjų jinai ir Europoje nėra kažkur tai kitose šalyse įdiegta. Yra tik tai siūlomi žingsniai, ką galima būtų padaryti apskritai dėl geresnės ankstyvesnės diagnostikos ir kalbama apie tą patį albumino kreatinino santykį, ypač kaip ankstyvos rizikos žymenį ir už tai norim net ir pristatyti tokį kaip paruoštuką šeimos gydytojams, galbūt tiem, kas į praktiką to nėra įsivedę, bet galima prikabinti prie širdies kraujagyslių ligų rizikos tos ankstyvosios programos, kad Europos inkstų asociacija yra pasiūlysi iš tikrųjų, kokius atrankinius tyrimus būtų galima padaryti, tom pačiom rizikos grupėm, tai yra cukrinis diabetas, arterinė hipertenzija, širdies kraujagyslių ligos, ten amžius ir panašiai, ką būtų galima padaryti ir ką galima būtų ištirti, kad būtų galima anksčiau įtarti, pavyzdžiui, lėtinę inkstų ligą, inkstų pažaidą ir tą diagnozę turėti anksčiau. Ir tas akronimas tiems tyrimams yra ABCD, labai paprastas ir didesnę dalį tyrimų jūs ir atliekat pagal tą ABCD akronimą, tik tai tas labai gražiai pasislėptų po to akronimu ir kartu tai būtų tikslingai lėtinės inkstų ligos ankstyvai diagnostikai. Ir ABCD išsiverstų į A, tai albuminurija, tai apie ką mes ir kalbėjom, albumino kreatinino santykis šlapime, kaip ankstyvasis žymuo lėtinės inkstų ligos arba inkstų pažeidimo. B raidė, tai nuo angliško blood pressure, kraujo spaudimas, tai vėlgi tikslinė pacientų grupė, tai su arterinė hipertenzija, kuriems reikėtų daryti šitą šlapimo tyrimą. C raidė, tai cholesterolis, tai ekstra tyrimas, bet vėlgi, ką ir minėjot, nemažai daliai pacientų priklauso padaryti tą tyrimą arba yra galimybė padaryti. D raidė, tai diabetas, cukrinis diabetas, tai be abejo didžiulė rizikos grupė pacientų, nes praktiškai kas trečias su antro tipo cukriniu diabetu eigoje turės inkstų ligą lėtinę. Ir ABCDE, tai nuo angliško estimated glomerular filtration ratio, tai yra išmatuotas, apskaičiuotas glomerulų filtracijos greitis. Tai apie šitą mes diskutavom, kad kreatinino atlikimas ir glomerulų filtracijos greičio paskaičiavimas nėra problema. Tai albuminurija lieka didžiausia problema, albumino kreatinino santykis. Bet žodžiu, šitas ABCD principas, akronimas iš tikrųjų siūlomas Europos inkstų asociacijos kaip toks pagalbinis įrankis pirminiai sveikatos priežiūroje, būtent šeimos gydytojam, kad atkreipti dėmesį, kad šitus visus turiu sudėti pliusukus, pažiūrėti cholesterolį, pažiūrėti kraujo spaudimo kontrolę, įvertinti albuminuriją, pažiūrėti, koks kraujospūdis ir pažiūrėti inkstų funkciją, įvertindamas kreatininą ir filtracijos greitį. Ir Anglijoje buvo atliktas tyrimas būtent pagal šitą akronimą ir jie pasižiūrėjo visus pacientus, kurie turi šitas rizikos veiksnius ir lėtinė inkstų liga ir jie nustatė, kad tik 43 pacientams iš tos populiacijos buvo nustatyta tikrai lėtinė inkstų liga pagal glomerulų filtracijos greitį. Reiškia, pusė pacientų buvo tiesiog pagal glomerulų filtracijos greitį normoj, bet albuminurija atskleidė, kad jie serga lėtinė inkstų liga. Tai tikrai albuminurija turi savo vertę šitoje vietoje. Ir kaip tai Justina sako, kad tas akronimas jis galėtų padėti mums toliau judėti į priekį su lėtinė inkstų liga. Tai turbūt tada nemaža problema yra ir tai, kad iš studijų tikrai prisipažinsiu, neatsimenu, kad būdavo kalama taip stipriai galvo diagnostiniai kriterijai lėtinės inkstų ligos. Konkrečiai apibrėžti. Taip, jie turbūt buvo, bet iš tikrųjų nebuvo praktikoje taikyti. Tai tą turbūt irgi reikėtų tikslinti, kažkokį aprašą turėti ir veikti pagal jį. Lėtinė inkstų liga tai yra 3 mėnesiai besitęsinti struktūriniai funkciniai pokyčiai. Tai struktūriniai pokyčiai echoskopiškai arba kitais vaizdiniais tyrimais nustatyti kažkokie sutrikimai, inkstų asimetrija, akmenligė, ar ten cistos, ar dar kažką. O funkciniai pokyčiai tai yra glomerulų filtracijos greitis, kreatininas, urija ir šlapimo pokyčiai.
visi šlapimo pokyčiai, gali būti mikrohematūrija, leukocitūrija persistuojanti. Na ir dabar, kadangi mes dar turim aminoproteinūriją, tai ir šitie dalykai irgi įtraukiami į definiciją. Šiaip gal iš tokio labai trumpai tik tai pakomentuosiu, tarkim, dirbant poliklinikoje, kaip nefrologai kliūna dažniausiai šeimos gydytojai, vėlgi čia galbūt tokia didesnė masinė praktika, nesakau, kad taip daro visi, arba kad tai iš principo yra blogai, bet susidurėm su tuo, kad kreatinino ir glomerulų filtracijos greičio atlikimas tai visai jau nebe problema ir tą tikrai šeimos gydytojai padaro ir radę kreatinino padidėjimą ir tada būna šalia lentelė išskaičiuotas glomerulų filtracijos greitis ir ten dar stadiją parašo pagal GFG sumažėjimą ir dažniausiai ten 1-2 stadija jau lėtinės inkstų ligos, tai vienas šitas žymuo ir jau yra siuntimas nefrologui. Mes tokius siuntimus vertindami pasigendam to tokio tęstinumo, mums reikia su kažkuo palyginti, norisi tos dinamikos tyrimų, norisi ankstesnių kreatinino žymenų, ir labai norisi ir reikia šlapimo tyrimo. Tai šito pasigendam. Tai mums kaip ir lėtinės inkstų ligos apibrėžimas labai aiškus, mums tie taškiukai visi aiškus, ką reikia padaryti, ką reikia ištirti. Bet ką Olga sako, taip, vėlgi edukacijos klausimas, ar ne, kad tų akcentų tikriausiai trūksta ir pačiam šeimos gydytojui. Ką iš tikrųjų turiu padaryti, ką turiu pastebėti, gal ne nuo pirmo tyrimo aš turiu siūsti nefrologui, bet pažiūrėti eigoj, ar ne, kas ten darosi, gal tas kreatininas tai yra momentinis pakilimas, gal yra priežasčių tam elementarių, pilnai išsprendžiančių ir tai net nerodo lėtinių kažkokių pažeidimų. Ir tada tikriausiai ir tie galbūt siuntimai būtų tikslingesni, ir aišku, diagnostika nuo to mes tikriausiai turėtumėm irgi geresnį. Labai, tikrai aš sutinku, labai šeimos daktaro darbas, aš buvau prie ištakų šeimos medicinos ir buvau toks, buvau ir likau entuziastas šeimos gydytojo institucijos, todėl kad tai yra labai svarbi vieta. Visų pasaulio šalių sveikatos priežiūros sistemose, senstant populiacijai ypatingai, tai tas šeimos gydytojo vaidmuo, jisai kaip bekritikuotų institucijos tą galbūt paviršutiniškumą, iš 3 lygio ypatingai miestelio, sakysim, žiūrint. Tai vis tiek tas vaidmuo yra didžiulis, nes jokia specialybė, nei kardiologai, nei nefrologai, nei endokrinologai nesužiūrės tų dalykų, kurios dažnai pasitaiko, kur atvejo dažnis populiacijų yra didelis. Tai yra visur pirminės sveikatos priežiūros objektas, bet mes pirminiai priežiūrai Lietuvoje labai nuėję į fragmentiškumą, į detalę, į įvairių ten kompensacijos, ten detalės, į tokias, į techninį darbą, suprantat, ir tas techninis darbas užgožia kažkokį tai tokį, apskritai tokį sistematiškesnį požiūrį į pacientą. Ir čia jokių būtų ne kritika kažkam, bet tiesiog taip įvyko mūsų šalyje su pirminė priežiūra daug kur. Ir vis tik tai galbūt laikas pradėti kalbėti. Aš tai čia esu ir džiaugiuosi, kad kviečiat ir kalbam apie tai, kad reikia pagaliau pradėti žiūrėti į žmogų sistematiškiau. Ir tai, ką mes šnekam čia rezidentūroje ir studentams ir taip toliau apie holistinį požiūrį į pacientą, apie pacientą kaip į neatskirą ligą, bet į visumą, tai reiktų įti praktiškai tą žiūrėti. Ir čia lėtinė inkstų liga labai sujungia daug dalykų. Žiūrėkit, ir diabetą, ir hipertenziją, jau kalbam apie tą širdies inkstų metabolinį sindromą dabar, tai čia būtent vienas iš kertinių tų dalykų lėtinė inkstų liga. Aš manau, kad tikrai esu šitoje vietoje, galvoju, kad su jaunaja karta ir su esančiais gydytojais galbūt pradėsim kažkaip tai vis daugiau tai orientuotis. Tas yra labai nelengva, nes administracijos, įstaigų administracijos, ne kartą kalbėjau, irgi žiūri ypatingai didžiosiuose įstaigose, kur yra kartu ir pirminis ir antrinis lygis, tai turbūt Martina neleis meluoti, nieks neskatina per daug čia jau spręsti tų klausimų, sako, jūs čia Martina, nei čia sukit daug galvos, siūskit tam specialius ir viskas. Ir toksai standartas pasidarė šeimistui, kad mažiau 60 ir siunčiu. Tai čia visas lylas to ir baigėsi.
Ir tą, ką kalba dabar nefrologai, tai kalba teisingai. Nu, jūs patyrinėkite tą žmogų, pažiūrėkite, pasidarykite tuos albumino, tą patį glomerulų filtracijos greitį, tą kretiną pasikartokit. Žiūrėkite, ir vieną kartą jis buvo gal 58, o po mėnesio bus 68 ir 70, kai pagers skysčių, mažiau sodė dirbs ten pacientas ir nesteroidinių vaistų nuo uždegimo nutrauks. Tai pirmiausia, tos dalykus, ką ir Olga šiandien pradėjo, žiūrėkit, į pabaigą prie to paties ir sugrįžom, kad praktiškai pasitaiko tie dalykai, ir nesteroidinių vaistų nuo uždegimo vartojimas, ir skysčiai, ir kažkokia infekcija, ir kiti dalykai. Jau kalbant jau tą mūsų auksinį standartą dabartinį lilui apskaičiuoto glomerulų filtracijos greičio, nes pasaulyje kaip yra žiūrima, kad yra nuoseklus turi būti mažėjimas, nuosekliai mažas tas albumino, tas apskaičiuotas glomerulų filtracijos greitis. Tai tą nelabai, taip, negaliu sakyti 100%, bet turbūt 50-50. Dalis ten kreipia dėmesį, dalis tai mechaniškai tiesiog mažesnis ir nefrologui. Tai tą nefrologai čia ir meta tas tokias kankorėžius čia į mūsų daržą ir bando parodyti, kad čia mes kažko nepadarom. Bet, aišku, be šlapimo tyrimo, be albumino kretino nereikėtų siųsti, bet iš kitos pusės nefrologas, kai gauna, gali ir pats pasidaryti tos tyrimus. Tikrai taip, tai nefrologas pasidaro tas tyrimus. Matomai esate pakvietę į laidą tuos, kurie iš tikrųjų daro visus tos tyrimus ir daro visus 3 tyrimus, ne vieną kretininą. Tarp kitko, GFG aš persiskaičiuoju, nes nesame tikslus. Ir mano pacientai visada žino, kad aš iš pirmo kretinino sumažėjimo tikrai nesiūsiu, jie žino, kada turiu ateiti tyrimus pasikartoti. Aš neturiu prabangos turėti apie vadybininką, dirbu mažoje klinikoje, esu viena ir dar keli šeimos gydytojai po kelias valandas. Tai realiai visą tą apylinkę prižiūriu aš. Ir aš iš karto pasakau, tai nereiškia, kad jūs jau turite lėtinę inkstų ligą, išsigydoma infekcija. Po operacijos, pavyzdžiui, turėjau atvejį, kad prieš operaciją vartojo daug nesteroidinių, klubas protezuotas, po kelių mėnesių kretinas grįžo į savo normos ribas. Tai jeigu aš būčiau rašus diagnozę lėtinė inkstų liga nepatikslinta ir siuntus, tai užsivestų dar visas mechanizmas, lėšos švaistamos ant nefrologo konsultacijos. Tai aš tikrai tą darau, negaliu atsakyti už kitus, bet žinau, kad tikrai yra, kas ir nedaro. Tai gaila. Bet visą tai kyla iš to, kad mes tiesiog turime žiauriai didelį darbo krūvį. Tikrai žiauriai didelį. Ir kiekvieną dieną su hipertenzija dirbam, ir kiekvieną dieną, tiesiog užsisukam. Matomai, kiti nespėjo to daryti. Tai ačiū, Olga, kad jūs iš tikrųjų taip kritiškai mąstote ir nepasiduodate tai pagundai iš karto nefrologui siųsti. Nes mano būtų klausimas iš karto, o ką jūs jaučiate, kai pamatote GFG mažiau 60, kokios pirmos mintys jūs aplanko? Gal pasidalintumėt? Panika. Tai gal aš pirmą tada pasidalinsiu. Man tai panikos tikrai nekelia. Aš pirmiausia persižiūriu vaistus, kuriuos vartoja pacientas. Galbūt reikia kažką sumažinti, galbūt pakeisti į kitą vaistą, kuris yra mažiau nefrotoksiškas. Būna net situacijų, kai perėmė apylinkę, tai tu pirmiausia sutvarkai daug labai klaidų kitų gydytojų. Nepykit, bet taip yra. Senesnės kartos, kurie jau ar nežiūrėjo, ar nesigilino, ar nespėjo. Būna net tokia atveju, kad paskirti 2 AKF inhibitorius ir sartanas, ko negalime daryti. Čia tokie minimalūs dalykai, bet tu tą ištaisai ir dažnai pagerėja tos inkstų funkcijos rodikliai. Aš nepanikuoju, pamačius mažiau negu 60, paskiriu kontrolę, pakartojam tyrimus, daugiau vandens vartoti, peržiūriu vaistus, echoskopiją inkstų pasidarom. Čia aš sveikintina, iš tikrųjų. Martina, kaip jum? Iš tiesų, mano taktika labai panaši yra. Pasikartojam tyrimus, aišku, pasiaiškinam, kokios galėjo būti to priežastis, daugiau vandens vartoti, keliaujam echoskopijai ir pasižiūrim, ką toliau turim. Aš čia aš taip mėgstu, tai žinot, kadangi čia daug metų toje akademiniai veikloje, tai tokia apibendrintai labiau. Aš manau, kad komunikacijos čia kažkur stoka yra, nes tų nefrologų aš jau kalbėjau, nefrologų nedaug Lietuvoje, nedaug ir jų ateityje per daug čia nepadaugės. Žiūrėkit, jūs labai daug turi darbo stacionaruose, dializės, čia atima darbą, tai ambulatoriniam tam grandy nėra tiek daug ir tos eilės pasidaro dirbtinai ir tie žmonės, kurie, žiūrėkit, nefrologo objektą aš matau, kur glomerulų filtracija jau mažiau 30. Tai yra tie jau predializuojami pacientai. Va tie predializuojami pacientai tada atsiranda labai daug reikalų.
ateina reikalų ir imtinai, kai sakysim, ir inkstų kilmės anemijos, kur mes turim, ir ten visas epoetino, ar ne, gydymas ir taip toliau, kur ten jau nefrologui labai daug veiklos atsiranda. Dabar tam tarpe tarp 60 ir 30, tai čia tam nefrologui dažniausiai nėra ką labai veikti, jeigu nebent jeigu yra didelė ta albuminurija, o pagaliau dabar kokį ir tą SGLT2 ir tas pats šeimos daktaras gali paskirti, ne, ir daugelis jų gauna jau pagal kitą indikaciją. Gali būti. Tai va ta komunikacija ir iš nefrologų turėtų būti, kad šeimos daktarams, kad neskubėkit siūsti tuos, vis tiek konferencijų būna pranešimų ir taip toliau ir klausogi tie šeimos gydytojai ir slaugytojos ir tie koordinatoriai ir administratoriai, kad tas 60 tai bloga riba, reiškia plikas 60 AGFR, tai tikrai blogas kriterijus automatu siūsti nefrologui. O Lietuvoje toksai standartas yra. Tai žiūrėkit, tai čia mūsų visų bendras toksai kaip ir reikalas galbūt, kad toje vietoje neskubėtai ir tas eilės pamažintumėm ir tas nefrologas turėtų daugiau laiko su tais predializuojamais pacientais, kurių nusenstant populiaciją, aš grįžtu prieš to, mes jų turėsim vis daugiau. Senoliai kuo ilgiau išgyvena po visų įvykių, tuo blogesnė dažniausiai jiems grįžus ta inkstų funkcija, tuo svarbesnės ta nefrologo priežiūra, kur yra tikrai ką veikti, kaip tuos inkstus dar išsaugoti taip, kad jie dar kažkiek tai dirbtų ir kur jau kartais ir čia toje vietoje atsiranda, kad ir šeimos gydytojai, čia kompetencijos klausimas vis tiek, žiūrėkit, šeimos daktaras 10 metų dabar mokosi. Tai per tos 10 metų vis tiek jau prisiklauso nemažai dalykų ir žino, žiūrėkit, kokios Olga, Martina, jau mūsų mokiniai kokie puikus, taip sakyti, viską žino, viską gali ir gali daug, tik tai turi, tik tai tą tokį mechanistinį tą siuntimą reiktų Lietuvoje mažinti. Ir čia viena iš vietų, kur tikrai gali ir patys nefrologai, kalbant ir ką dabar mes šnekam tokiuose renginiuose, bet ir tokiuose jau kitose konferencijose tą kalbėti, kad tą aišku tą kriterijų uždėti. Bet kitas klausimas čia gali būti, jis vėl labai pamatuojamas. Tai kad, sakysim, gerai, yra gydymo įstaigoje didelėje, kaip Martinos įstaigoje, yra nefrologai keli, ar ne, kurie dirba, ir jie turi turėti iš ligonių kasų paimti metinį biudžetą. Kad paimti metinį biudžetą, reikia juos užmaitinti tais siuntimais ir taip toliau. Tai jau kalbam atvirai, tai irgi yra Lietuvos yda. Lietuvos yda yra finansavime užprogramuota, kad iš tikrųjų ne dėl to, kad šeimos daktarui neaišku jisai siunčiamas, bet dėl to, kad turi būti tas kvotos tos išnaudojamos, nes mes turime grindis ir lubas. Jeigu grindų neišnaudosi, tai kitais metais gausi mažiau pinigų. Tai viena iš priežasčių yra, čia gali būti. Taip, čia tikrai tiesa. Klausimas yra labai sudėtingas šitoje vietoje, bet aš visuomet stengiuosi kalbėti atvirai ir kalbėti paciento naudai. Ta prasme, ką mes galim duoti patys geriau kaip šeimos gydytojai ir ko mes tikimės iš specialisto. Tai vis tiek specialistas, jeigu žiūrėti į vakarus, tai tikisi klausimo iš šeimos gydytojo. Kas čia tau neaišku? Ir kur čia baigėsi tavo kompetencijos, ką aš galiu padaryti daugiau. Tai vis tiek laikui bėgant, trūkstant specialistų kiekiui, tai vis tiek prie to grįšim ir gal praeis 10, gal 20 metų, aš jau pensijai būsiu, bet vis tiek prie to prieisim. Nes visos šalis, ar tai Anglija, ar Vokietija, ar kitur visur tą daro, ar Skandinavija. Visur specialistai kelia klausimus šeimos gydytojams, tikslas, dėl ko. Ne tai, kad tik tai konsultuoti per se, bet dėl ko, ką daryti toliau. Tai aš įsileidau ilgesnį kalbėjimą, bet kalbant apie Lilą ir va šitą, ką dabar čia kalbam, tema, tai aš manau, kad tas kriterijus šeimistų galvose 60 yra blogas. Aš nežinau, iš kur jis atsirado, bet jisai yra blogas, jisai yra kažką ne apie tą čia mes šnekam. Suprantate? Turbūt, jeigu GFR tai 30, o kitas kriterijus tai yra, kur nuolatinė albuminurija, kur tu randi daug baltymo. Tai va čia nefrologas gali ieškoti jau rimtesnių dalykų, kur jo objektas turėtų būti. Aš dabar nerandu, bet žinokit, tikrai kažkuriam įsakyme yra nurodytas tas kriterijus 60. Ir galbūt tas ir yra įstrigę, gal jis senas tas dokumentas, bet kažkoks tai lėtinės inkstų ligos priežiūros įsakymas ar rekomendacijos metodinės
Bet ten nėra paminėta albuminurija, ten tik tai kreatininas ir apskaičiuotas glomerulų filtracijos greitis. Kažkur tikrai buvo. Nerandu to Manau, kad Olga apskritai nėra tokio griežtos rekomendacijos visus pacientus, kuriems glomerulų filtracijos greitis mažiau 60 raštu parašytos, aš neteko matyti, nežinau. Tai aš sakau, kad tai nėra griežta, bet kažkoks toks skaičius buvo. Žiūrėti, spręsti, gal taip. Taip. Išsiskaitimo klausimų. Jo, labai pritarčiau, man labai patinka ta diskusija ir tie aspektai, ką užkabinat ir ką paakcentuojat. Tikriausiai yra pasiskirstimas tarp šeimos gydytojų ir kuriuos šiandien kalbinam, tai gerieji pavyzdžiai, bet tikriausiai pasiklysta tie prasmenga gerieji tie pavyzdžiai tarp tos, kaip ir sako, tarp inercijos, to mechaninio darbo, kada pamato nenormą, tiesiog mažiau 60, tai yra patologija, nebesikrauna kažkokiu mąstymu, tyrinėjimu ir tiesiog siunčia ir taip turim tą tokį uždarą ydingą ratą, siuntimas, konsultacija. Kalbant apie konferencijas, ir šitą norėjau paminėti, aš iš tikrųjų vidaus ligų konferencijose pasigendu nefrologų paskaitų. Ir labai atkreipiu dėmesį, nes aišku, mes nefrologai irgi turim rinktis kvalifikacijos valandas ir tai ne tik tai turi būti mūsų specialybės, jos turi bendrų kompetencijų ten būti ir kitų sričių. Tai sakyčiau, diabetas, taip, širdies kraujagyslių ligos, vidaus ligų konferencijose, taip, ten visokie otitai, rinitai, chirurginiai dalykai, bet kad būtų daug pakviesta lektorių, grynai nefrologo, kad ir ta pačia lėtinės inkstų ligos tema. Kas aktualiausia, aš tai labai pasigendu, aš kažkaip pradėjau labai tikslingai žiūrėti konferencijų programas ir man labai trūksta, kad būtų pakviestas lektorius nefrologas. Ir tikriausiai čia irgi dar vienas momentas, kur pasitemti reikėtų pasigerinti. Ir tada žinutę paskleistumėm laiks nuo laiko vis plačiau. Iš tiesų, tai aš kaip tik ir norėjau šitą dar paminėti, kad aš irgi pasigendu konferencijose nefrologų pranešimų, būtent šeimos gydytojams, vidaus ligų gydytojams skirtose konferencijose, ar ne? Nes tų žinučių su naujienom dažniausiai mes turim ieškoti patys. O iš kažkokios konferencijos ateinančių tikrai trūksta. Tai tų tokių aiškių, trumpų, praktinių, su pavyzdžiais, su aiškiais siuntimo kriterijais būtų labai labai naudinga tikrai daugeliui kolegų. Neužstrikti kažkur, tie 60 kažkur girdėtų kažkada, iš kuris atsirado neaišku, o toliau judėti, atnaujinant žinias nuolat. Manau, kad čia vieta bendradarbiavimui. Taip, atsiprašau, pertraukiau. Manau, kad čia vieta bendradarbiavimui nefrologams su kardiologais, nes jų konferencijų labai daug per metus būna. Hipertenzijos gairės, gydymo šveno gairės, vis yra atnaujinamos tos žinios ir dažnai informacija kartuojasi. Bet ko trūksta tų nefrologų, galėtume ten prisidėti. Olga, tikrai nefrologinių specialybinių konferencijų tikrai netrūksta. Tų tai yra, tai aš juose irgi dalyvauju, bet tada būna tik nefrologų daugiausia paskaitos. Bet ne visi eina į tokias tikslinės konferencijas. Dauguma eina į hipertenzijos trumpą 2 valandų konferenciją, tai ten būtų jums vieta. Ir labai naudinga, reikalinga ir laukiama. Supratom žinutę, mes girdim jūs. Ir mes galbūt irgi kokius imsimės veiksmus daryti šitoj srity. Ne, Justina? Taip. Na, dabar dėl konferencijų, tai iš tikrųjų geras laikas dabar kalbėti, nes visuomet konferencijos šiek tiek už konferencijų neretai vienaip ar kitaip stovi ir sprendimai, o sprendimai yra nauji ir labai Lilui palankus kalbėti apie jį, tai yra SGLT2 inhibitoriai, sintetiniai mineralkortikoidų receptorių antagonistai. Ir kalbėti apie albumino kreatino santykį, nuo ko pradėjau, vis tiek mes turbūt jau baigsim savo tą pokalbį, tai ilgą laiką nebuvo sprendimų ir dėl to tas albumino kreatino santykis labai buvo toks užmirštas, dėl to, kad kas iš to, ištirsi ir nieko. Tai dabar yra pagal tai ir vaistai, ir vaistų kompensacijos pagaliau ir kiti dalykai. Tai apie tai kalbama dabar jau nemažai ir tikrai bus kalbama ateityje artimiausius kelis metus, tuo nebejoju. Tai yra proga visiems apie tai kiekvieną kartą vis priminti ir susidėlioti tuos taškus ant į. Tai čia nefrologams tai būtų tikrai toks mano prašymas iš tokios akademinės šeimos medicinos pusės, susidėlioti tuos siuntimo tuos kriterijus ir tą paradigmą,
paslinkti tą ribą nuo 60 link 30. Nu, gal tai kem 5, bet aš manyčiau, kad gal kalbėti apie 30 reiktų, jau kada turbūt, nu, nežinau, čia vėl iš lempos gali būti tas skaičius. Jo, čia tikrai per didelis, kad čia visi kaip dabar, kad siunčia. Tai yra gera proga, jeigu tą truputį taip sutartumėm, tai žmonės gal paklausytų ir pasikeistų. Tai, kaip sako Martina, tai būtų naujiena jau kažkokia, ne, žinutė, kad darykit patys, žiūrėkit. Aš jums galiu pasakyti, iš specialistų pusės šeimos daktarams, labiausiai, kai trūksta paskatinimo, darykit patys, galvokit patys, tirkite dar kartą tą pacientą, pažiūrėkite pacientą, pamastykit, o ne mechaniškai rašykit siuntimą. Jeigu tas prašymas toks būtų, o nesakytų, gerai, atsiųskit, aš išspręsiu, tai tada atsirastų gal daugiau tos tiesiog pamastymo, nu, kabinete, dirbant su kiekvienu konkrečiu pacientu. Nes tas puzlisgi susidėlioja iš daugybės, ta visa mozaika iš daugybės detalių ir kiekvienas tas puzlio ta detalė, tai yra kiekvieno šeimos gydytojo kabinetas, nu, kurį paskui matom tą bendrą vaizdą, kaip čia viskas vyksta. Tai, Gediminai, aš jums antrinu, kad tikrai tie kriterijai turi būti ir ta 60 jisai gali būti, bet turi būti prie jo dar kažkas, ne? Jis negali būti plikas skaičius. Tai yra albumino kretino santykis, jeigu kad gali būti ir 70, bet jeigu jūs randat didelę albuminuriją, tai žiūrėk, gal ten yra iš vis kokia nefropatija. Teisingai, pritariu visiškai jūsų mintims. Gal kaip tik jisai jau kandidatas jau greitai po kelių metų inkstų persodinimui, ne? Na ir pabaigai, kolegos, ko palinkėtumėt savo kolegoms, šeimos gydytojams ir nefrologams? Nefrologams supratau, konferencija, aiškių kriterijų, ne, skleisti žinią, o jūs patys saviems, ką jūs palinkėtumėt? Tai nebijoti spręsti patiems problemas ir negalvoti, kad visi šeimos, kaip specialistai visi galvoja, kad šeimos gydytojas nieko nesugeba. Mes sugebam, mes turim įstatymus, kuris galima vadovautis, mes turim daug skatinamų paslaugų, mes galim ir turim daryti patys ir turim mokyti pacientus, kad mūsų kompetencija auga ir rezidentūra ilgėja ir mes tikrai galim daugelį ligų gydyti patys ir jums nereikia čia skubėti pas tą specialistą, jis turi rimtesnių pacientų. Tai drąsos, priimant sprendimus ir gydant patiems ir motyvuojant ir mokant pacientus, kaip išvengti tos specialisto konsultacijos. Tai aš palinkėčiau tikriausiai šeimos gydytojams nepasiduoti, nors pacientui turim iš tiesų nedaug laiko ir 15 minučių kartais atrodo prabanga. Tai nepamiršti, kiek galim edukuoti pačius pacientus, edukuotis patys, domintis naujausiam rekomendacijom ir bendradarbiauti, kalbėti su tais pačiais specialistais, gydytojais, nefrologais ir toliau žengti link pacientų gerovės. Aš tai tikrai antrinu, ką sakė, viskam, ką sakė ir Olga, ir Martina. Ir labiausiai tai tiek pats savo, tiek visiems gydytojams apskritai, ne tik gydytojams šeimos, bet ir specialistams, kad to irgi labai trūksta. Tai iš tiesų to, ką moko mūsų alma mater, ką moko universitetas, kad žiūrėti į pacientą holistiškai, žiūrėti kaip į visumą, kad tą kuo plačiau taikytumėm praktikoje. Tai tas, dar kartą pasikartosiu, labai siejasi su mūsų šios dienos tema, nes lilas neatsiejamas nuo kitų būklių, nuo kitų situacijų organizmo. Ir kai kalbam apie lilą, tai kalbam visų pirma apie holistinį požiūrį į pacientą. Ir tai turėtų būti praktikoje visų gydytojų, ne tik šeimos. Na, Justina, ką tu palinkėtum? Aš tai noriu ir padėkoti gal pirmiausia mūsų tinklalaidės svečiams. Sakyčiau, mane gerąją prasme ir nustebino, ir nudžiugino, kad iš tikrųjų tai šeimos gydytojai viską žino, labai daug žino ir mąsto teisingai, ir mąsto teisingą linkme. Kalbant, aišku, apie lėtinę inkstų ligą, aš labai džiaugiuosi, kad šeimos gydytojai tų žinių vis dėlto nestokoja
aš palinkėčiau, tikriausiai pantrinčiau jūsų tiems palinkėjimams savo, toliau būti drąsiems ir iniciatyviems, nebijoti užsimti diagnostiką patiem ir tada, aišku, konsultuoti su specialistu, su nefrologu tada, kai lieka tų neiškumų arba kai to reikia. Manau, kad mes kaip nefrologai irgi išgirdom esminės problemas, nes vėlgi mes žiūrim iš savo pusės, jūs šeimos gydytojai iš savo pusės, savo darbinių problemų turite, taip pat ir mes. Tai man labai patiko šiandien dieną sudėlioti akcentai, ko dar reiktų iš mūsų pusės ir iš jūsų pusės. Tas pats šlapimo tyrimas, albumino kretino santykis, žinutės skleidimas, edukacija, įsitraukimas į konferencijas, tiek iš tų, kas organizuoja tas konferencijas pusės, tiek tikriausiai iš mūsų iniciatyva. Ir man pokalbis labai patiko, labai produktyvus, labai naudingas. Aš manau, kad klausytojam, kas jie bebūtų, ar tai yra gydytojai, šeimos gydytojai, specialistai, ar tai yra pacientai, ar potencialūs pacientai, irgi jisai įdomus ir iš tikrųjų atskleidžiantis kartu ir mūsų visos medicinos sistemos kasdienybę. Taip kaip yra dabar, be pagražinimų, kuo mes gyvenam, kuo mes dirbam. Tai ačiū labai mūsų tinklalaidės svečiams. Linkiu profesiniam kely išlikti stabiliais, savim pasitikėti, savim pasikliauti ir tos tokios kasdienės stiprybės. O tu, Andrėjau? Aš tai iš tikrųjų tai labai dėkoju, jūs praplatinot mano akiratį. Aš visą laiką galvojau kitaip, bet dabar aš galvoju dar taip. Ir aš matau, kad jūs tikrai entuziastingi ir jūs viskas mokat, žinot, suprantat. Ir man pasidarė aišku, kokias sąlygas jūs dirbate, ne, ir tas labai pasiaiškino. Na ir dar tokie 3 dalykai, tai albumino kretino santykis turi būti atliekamas, ne, tikriausiai. Mes kaip nefrologai savo linkime, kad mes turime skleisti žinią, ne, ir pacientams irgi padėti paaiškinti, kad šlapimo tyrimas tai nėra ten kažkoks tyrimas apie šlapimo pūslę ar dar kažką nepasakojantis dalykas. Na ir taip pat turėtume irgi skleisti žinias ir šeimos gydytojams apie tuos nefrologinius, kaip specialybinius dalykus, ne, į ką atkreipti dėmesį, kada su nefrologais bendrauti, kada pacientus siųsti pas nefrologus. Tai čia linkiu savo, o jums linkiu tikrai drąsos ir toliau būti tokiems pat žingeitiems ir tęsti savo karjerą ir savo darbus. Tai ką, atsisveikindami tikriausiai, ne? Visus dar kartą sveikiname jūsų pasaulinę inkstų dieną. Ir linkime jums sėkmės. Ir sveikų inkstų. Mums, jums ir visiems.